Čia arba tas sveriama, tai? Ne, mes turime pakelius, va tokius, va, po 30 gramų, o čia galim vadot pakvepinti. Kaip tai kvepia. Čia kanapės vis tiek. Taip, kanapių žiedeliai. Čia tos pluoštinės. Pluoštinės. Maistinės, mes taip vadinam. Visos suskirsti į pluoštinės, bet... Mes auginam patys. Tai vat ką užauginam, tai pagaminam produktus ir va, pristatom šviežiai. Tada man duokit tos arbatėlės. Prašom. Tai dėl kokybės tai garantuojam labai gerą. Vat iš spalvos matytis turėtų. Galit vat paragauti intų donytės, va mūsų šviežiai spaustas, nefiltruotas aliejus. Čia kanapė, yra... taip? Taip. Čia pamirkyta, paskui kanapė. Tai kanapinė druska, taip galima. O va lukštentų stiklyčių galėsiu duoti į delniuką paragauti, va tiesiog. Čia lietuviškas super maistas. Facebook'e pamatėm pasaulinę akciją, ne mūsų šiukšlės, bet mūsų planeta. Tai jinai skatina rastas pakelėse, prie jūrų, bet kur gamtoje rastas šiukšlės, tiesiog imti savo iniciatyvą, surinkti ir dalinti savo Facebook'e nuotrauką ir skleisti šitą žinutę, kad tiesiog žmonės sąmoningėtų ir į savo aplinką žiūrėtų kaip į savo namus. Tai mes jungiamės kaip ir visuomet. Nes esam tokie sanitarai ir pro, nu, praeiti negalim pro šalį tiesiog, vat, pamatę tokius dalykus, kaip šį kartą, vat, į mišką mėgstam užsukti, tai pamatėm tokią krūvą stačių stiklų. Na, tiesiog, ką daryti, surinkti, nieko kito nelieka. Susipažinom tada, kai buvom jauni, jau čia buvo senai, man buvo 17, jai 21. Tuo metu atrodė didelis amžiaus skirtumas, bet jisai po truputį nyko. Nu, patys tai to nejautė. Patys to nejautė. Nu, šiek tiek jautėsi gal, kad aš mokyklai, ne universitete, tai tas gal didžiausias, tai labai stengiausi greitą mokyklą tada baigti. Tai va, ir... Nu, kai susitikom, daugiau nebeišsiskyrė. Taip. Sulipom. Pirmą kartą aš prie jo atsistojus, nu, mes ten... Jo pusbrolis mano kaimynas buvo, tai tiesiog susitikom per vakarėlius, per iškylas, prie ežero, į Žaliuosius ežerus važiavom. Ir va, Žaliuosius ežerus atsistojom ant kalnelio prie jo. Sakau, prie to aš čia kažkokia gera energija. Nu, aš tada apie energiją ten dar mes nieko... per daug ir nežinojom. Bet pajutu vat, kažkokį jausmą. Tai apie jas ir nereik žinot, pajusti reikia. Taip, bet vat įvardinu, kad tai energija kažkokia kitokia. Atėjo ta riba, kada mes turėjom išsigryninti, tai ką mes čia kartu veikiam, čia elementariai, kai labai jauni žmonės susitinka, tai bet koks tas santykis gali būti, niekur nevedantis arba vat, vis dėlto turi prieiti tą ribą, kada turi savo užduoti klausimas, tai koks mūsų tikslas, kur mes einam, ko mes norim iš to gyvenimo. Ir tuomet atėjo supratimas,
kad kažko viduj labai trūksta ir mums labai trūko gamtos. Mes neturėjom, nebuvo likę ne vieno nei kaimo, sodo, kaip minėjau, neturėjom. Pas draugus važiuoji vis tiek kaip į vakarėlį kažkur. Ir toks jausmas buvo, kad tu tik tai gamtą gali lankyti, o jausmas, kad tau jos taip trūksta, taip labai labai daug, nes joje vat, kažkas lyg ir kažką gali išgirsti apie save, bet neužtenka laiko. Dabar jau keista, atrodė, kad nu, viską mes čia normaliai darom, kaip ir visi, einam į darbus, turim savo rimtas užsiėmimus. Aš ten projektavau, tą savo irgi ten didelį kolektyvą vadovavo net. Pabaigoje tai šitą atrodė, nu, taigi, o tai kaip kitaip, čia visi taip daro, tai kiti dar daugiau padaro, o čia mes tik tiek padarom. Tai vis atrodė, kad jau ir tai vos pašliūžė, bet dar mažai. Tai iš tikrųjų, nu, gavosi taip, kad aš persidarbau visiškai sveikatą savo susigadinau prie kompiuterio, akis išvarvėjo. Nu. Ir nori, nenori, jau ten iš tikrųjų kiti sakydavo, kad oi, kokie šaunuoliai, kaip jūs į tą gamtą išsikraustėt. O mums tai atrodė, kad nu, mes tiesiog neturėjom kito varianto. Pati pradžia buvo ir euforija, ir šokas. Viskas vienu metu. Bet aišku, tai buvo visiškai kitaip, ką prieš tai gyvenom. Mes tiesiog nusprendėme, kad mes nieko nedirbsime metus laiko. Tai yra, nesimsime jokių veiklų, kurios atimtų iš mūsų dėmesį. Ir, tarkim, nutraukiam taip su miestu saitus, nu, to darbinio atžvilgio. Ne tai, kad nedirbsime, mes iš vis viską nutraukiam ir net negalvom, kas bus ateity. O toksai tarsi į pasaulio kraštą toks išvykimas ir nežinom, kas bus. Iš tikrųjų taip išsinulinom, patapom tokiais pirmokais ir iš tikrųjų gal tai buvo pirmas tas nušvietimas. Man nebūtina kažko labai daug žinot, aš galiu būti ir nieko nežinantis žmogus. Tiesiog, va tokio amžiaus, tiek jau atsiai ten pasiekęs. Bet aš dabar pirmokas ir tokia atėjo laisvės toks pojūtis, kad vat stoviu su tais kaliošais vidury pievos. Nereikia kažkaip kažką atrodyti, prieš kažką atsiskaitinėti ir galiu va tokia, tai turbūt, nu, tas buvo įspūdingiausias toks momentas, kad laisvė. Nu, kaip vat nuo grandinės palysti. Kas čia atkeliauja? Oboliukai, kaip faina. Labas. Aš biškai toks. Sergantis. Nu, tu kur, žiūrėk, tu tas upį išsimaudim. Ačiū. Ačiū, ačiū. Nu, nežinau, jau turbūt. Jo, bet. Tai šitų susirinksim, bet jau tie nebeparaudonos. Tai žiūri, dar eisim žiūrėti, kas su moliūgais ten, ar liko nors kas nors, ar ne. Žinot, aš taip galėčiau paprastai pasakyti, jeigu kiekvienam kaime, žinai, kas kokius 5 kilometrus būtų po tokią jauną šeimą, ta Lietuva visai kitokia būtų. Žinot, čia jie įneša labai daug gyvybės šitam visam kampui. Ir vyksta čia pačiu aš daug visokių dalykų ir patys nuolat kažkur, žinai, juda ir organizuoja dalykus. Tai nu, nežinau, jie tokie būdintojai šito kampo yra, tai kažkaip, ir taip, ir jeigu taip žiūri geografiškai, tai sakykime, visa šita erdvė, aš nežinau, kiek čia kilometrų aplinkui, kokie 2-3, jie čia viską stebi, jie čia viską mato, jie čia visame kame dalyvauja, jeigu reikia, žinai, Facebooką parašo, jeigu pastebi kokias nesąmonės. Tai, nu, tokie, žinai, atsakingi, stipriai šaknis įleidę tokie žmonės, žinai, pas kuriuos visą laiką gali taip be niekur nieko, žinai, kišt nosį ir šnektelt, išgerti arbatos ir visą kitą. Žodžiu, tik mano stebuklingos sriubytės ir pasveiks iš karto. Va, prašom. Nežinau, pritūpsim čia kur nors. Papilstis.
Nu gerai, čia tai dar Vilnius yra saliginai netoli, bet yra, kai aš gerai po Lietuvą pasivažinėjęs, tai yra tokių vietų, kur kilometrų, kilometrai, jūs tai nieko, jokio žmogaus nesutiksi. Atvažiuoja, žinai, per metus tenai... Tris kartus, žinai, traktorius, viską išarė, išpurškė. Tai kas ten tą vietą žino, kažkoks traktorininkas. Tai ką, dar 5 metai nebeliks ir traktorininko traktoriui. Ir ką, važinės padargai ir kažkaip, nežinau, ne taip, man atrodo, žinai, turėtų šalies teritorija funkcionuoti. Prasme, yra vietos, kuriuose galėtų gyventi žmonės, kurti savo gyvenimus. Ko visi tos miestus, žinai, sulindę? O tu obolių čia iš savo močiutės atvežė? Nu ir kaip turbite? Bet tikrai labai mažai obolių. Tai prasme, yra keletas obelų tokių normalių, yra viena antaninė kažkokia. Dėl ko mes čia atsikraustėm, dėl tos laisvės, dėl to gyvo tokio švaraus oro, kvepavimo, atsipalaidavimo. Dabar po truputį, nu, dėja, bet yra naikinama tiek pati žemė, tiek miškai, tiek patys gyvūnai jų ten tų tokių kaip... sakykim, laisvai jie laksto miške, bet jie yra maitinami, tai toks kaip irgi ūkis vedamas, suskirstytas tas miškas medžiotojų prižiūrimas, bokštelis po bokštelio, laukai yra purškiami ūkininkaujant, kas ilgiems metams yra užteršiama žemė. Nu, labai daug tokių atsiveria irgi dalykų, kur tiesiog nu, norim prisidėti prie šito proceso stabdymo ir galbūt savo pavyzdžių, ką galim patys bandom daryti ir ieškotų būdų, ką galima daryti kitaip. Čia yra kanapės sėkla. Šiemet auginom tik tai arbatai, žiedams, sėklų nekūlėm. Labai toks neblogas derlius buvo, bet sėkla irgi gera, bet jau šiais metais mes žvirbliams atiduodam, o jų pilna čia paukščių. Prieš 100 metų, tarkim, taip jau grūbėjimu, tai buvo viena pagrindinių kultūrų. Aiškiasi, kanapė, linas, lino pramonė. Ir sėklos, ir pluoštas, aiškiasi, tai ir rūbai, ir jūros, visa ta pramonė, virvės stiprios. Nes iš tikrųjų tai paprastai taip pat ir nenutrauksi jos. Ta prasme, tai neperlūšia, jinai yra tikrai stiprus, geras pluoštas augalas. Žiedai, viskas viename augale yra. Tai va, ir kažkaip mes pradėjom auginti, ir sėkla yra, nu, tiesiog. Galim sakyti, super maistas ir produktai skanus, ne tai, kad sveiki, bet ir skanus ir mėgsta žmonės. Auginam ir, nežinau, ir tam tikra prasme tai yra, jaučiasi, kad jisai kažkaip apjungia žmonės, kad vat augalas apjungia žmonės, jisai toksai turi savo kažkokį vat nešą tokį išgiliau šiek tiek negu kažkokia įprasta monokultūra. Tarkime. Tai jis dar turėjo nudžiūti, kad čia jau būtų galima skinti, tai per anksti. Šitą didelį niską. Bambagyslė. Kadangi aš baigus vis tiek tos dizainus, architektūras ir projektavau
pradėjau iš vis nuo reklamos, paskui interjerus, šiek tiek namų teko paprojektuoti. Tai dabar perėjom į tokį savo erdvės projektavimą, kur kiekvienais metais tu iš tikrųjų pajunti, kad gal kažkuriais metais atrodo iš vis, ką tu čia veiki. O atina pavasaris, jis žiūri, o mūsų sodintas va, berželis, ar obelėlė, ar kažkas lyva, ar dar kitas augaliukas jau paaugo, pušis kokia išstypo ir iškart vėl naujos mintis, ką dar galima pasodinti, kaip galima suformuoti. Ir iš tikrųjų čia kūrybai vietos yra nu, begalės. Tai mūsų tokia yra svajonė iš tikrųjų šitą patirtim pasidalinti, galbūt ir kažkokius tokius mini namukus pastatyti, kad žmonės irgi galėtų atvykti ir pajusti tai, ką mes pajutom tais pirmais metais ir kas mus čia va, taip pririšo ir suteikia tokių jėgų ir tos pilnatvės jausmo, tos ramybės. Tai va, tai čia iš tikrųjų kūryboje erdvė yra labai labai plati. Ne tik daržuose, kaip sakė. O kur tu sudėjai tuos moliūgus? Ai, tai va čia uždėk. Čia sudedam tada. Nu, kėti. Dar tą cukinį reikia nuskinti šitą, nes dar... Kur tos žirklės? Iš tikrųjų, šitą erdvę labai autentiška ir tas jaučiasi. Mes iškart įsimylėjom šitą vietą atvažiavę ir pabuvę metus dekuriant bendruomenę su vat, kitais bendraminčiai. Supratom, kad ir mūsų keliai visų išsiskirsti, bet mes norim likti čia. Labai autentiškas kaimas, su autentiškom senomo trobom ir su močiutėm, tos, kurios mena laikus, kurių mes neatsimenam. Tai va, ir visai kitaip masto. Ir jei gal pavyks šiandien ir susitikti dar vieną kitą. Nu, šaukiam, kurius esat, atėjom aplankyti. Atėjom aplankyti jūs. Nu, kaip jūs gyvenat? Gyvenam pabiškį. Pabiškį. Tai kaip pas jūs šiandien nesušalo čia viskas? Pas mus tai viskas nušalo. Spėjot nuimti derlių? Tai nušalai pas mumiu viskas. O matai, cukinės. Bet jūs nusirinkot cukinės prieš tai? Ja, turit cukinį. Porą turim. Ir moliūgų pas mus moliūgai kaip cukinijos pasidarė. A kol supuvo? Ne, jie tokie turbūt susikryžmino moliūgą su cukinė ir visi užaugo. Aš va parodysiu, kumana atnešiu. Gerai. Pažiūrėk, aš dar pirmą kartą tokį šposų matėjau, kad tokia cukinė gali būti. Tai gali būti tokia. Kad jinai ne cukinė, aš nežinau, tai žaisliškų. Čia kaip voveruškos, atrodo. Ne voveruškos, ne lelės, nepadarnis daiktas. Bet gražios. Nu, tai gražios, čia vaikam žaisna. Čia dekoratyvinės turbūt kažkokios. Aš nežinau, pasadyta. Ir buvo visų vasarų žalės, a dabar ant viršūnių tik užauga šitie, kaip dėlės. Nu, labai įdomi atrodo, tikrai voveruškos. Galiu duoti, va, gali tai gal čia, padėti. Tai gal čia patisonas? Aš nežinau, kas čia yra toks. O jūs aliejų jau suvartojot? Vartojot. Vartojot? No. Norėsit dar? Nu, tai... Jeigu vartosit, tai atnešim dar. Nu, tai reikia sumokėti jums. Tai mes jau vis padarom čia visokių mainų, tai susimainom. Va, tai bulvų duosiu, aš labai bulvų duosiu. Žinokit, susadinam Viktorijos bulvės. Nu, ir šiek tiek užaugo šiek tiek. Nu, skanės. Ar pakasėte, ar buvo? Pakasėm. Taip, aš šiandien net sriubą valgiam su tom bulvėm. Nu, matot. Tai aš dabar duosiu savo, mano bulbas va tokias. O, gerai. Tik galai cipelinų išveikia. Iš vienos bulvės. Nu, tai gerai, fainai. Bus tiek
pažaisti. Nu, tu ku čia jie? Nu, čia ne man, bet jūsų... A tai jūs galite pasiimti, kad norite. Tai viena. Ai, tai jums ir du, dvi. Dvi. Mums dviems, pa vieną. A jūs kiek gyvenat su Titu? Ar daug gyvenat? Gyvenam. Nu, link 20 dabar traukiam. O, tai dar reikia nu, kaip veda, tai 10. Dar reikia daug gyventi. Nu, nu tai gyvensim. Dada gyvensim. Tai užtai čia visi ilgamžiais, tai čia ir atsikraustėm, kad ilgai gyventume. Ilgam. Va, receptų visokių vis papasakom. Tokį gražų kačius, ką ne. Čia ne katiesa, čia jau šuniuka, jį dar tokia šuniuka šarsta jūrė. Kad galima verpti, aš tokią šarsta verpiau, kada jis verpiau su toks svetelis, šunės vilnas verpiau, koinės nešiojau. Nu, labai sako, šiltas. Labai šiltas, tik smirda. Šiai dienai tai tikrai čia yra mūsų vieta ir labai jau užkrauta. Čia, kad grįžtam, tai visą laiką, kaip sakau, jeigu iš miesto, tai kaip tuos iš elektros tinklų laidus ištraukiu kištukus ir toks įgavai. Nu, tikrai mes esam laimingi, kad galėjom rasti tokią vietą susikurti, nes kiekvienas vakar darytas žingsnis sukūrė šiandieną ir ką mes darysim šiandien sukurs rytoj. Tai kol kas šita vieta, kaip sakyčiai dienai, tai yra visiškai mūsų vieta, kuri labiausiai mūsų įžemina, pakrauna, sustiprina, vėl gražina prie savęs, prie savo širdies balso. Pritariu.